Sveiki visi, pakliuvę į Love Streams Running Eterį. Esame bėgimo ir triatlono klubas, o šios mūsų laidos yra skirtos tokiems kaip mes, gyvenantiems sportu, besidomintiems sveikata, mityba, treniruočių metodikomis ir panašiais reikalais. Čia daliname savo žiniomis, treniruočių ištraukomis, kalbiname sportininkus, trenerius, mokslininkus ir kitus įdomius sporto pasaulio žmonės. Kviečiame sportuoti, nuotykiauti ir pažinti kartu. Love Streams Running. Tai laba diena, mėly ir mylimi mūsų kanalo Love Streams Running žiūrėtojai ir klausytojai. Sveikinamės tradiciškai iš audioteko studijos, puikiausių audio knygų jūsų visiems longraidams ir longranams didžiulis archyvas išminties ir žinių, kuriuo tik tai reikia semtis jo ir džiaugtis. Ir šitoj studijoje šiandien turim neeilinį pašnekovą, kurio aš iš tikro labai smalsavau ir labai laukiu šito pokalbio. Mes turim Giedrių Čenkų. Tai kas žino, turbūt jau net nebus tokių, kurie Giedriaus nėra matę kažkur šmežuojant Instagramoje ar YouTube, nes paskutiniais keliais metais, manau, čia galima drąsiai sakyti, kad ne tik tai dviračių bendruomeniai, bet net ir bėgikų bendruomeniai labai toksai gajus fenomenas pasidarė blokados važiavimai ir kitos tokios kultiniam nebetampačios jau tapusios varžybos kaip Velopeak ir Most Epic Gravel Race. Tai už jų visų slypi šitas toks charizmatiškas personažas Giedrius. Tai vat šiandien mano tikslas ir didžiulė intriga Giedrių pakalbinti apie jį, apie jo istoriją, apie jo dviratį, apie varžybas ir dviračių bendruomenę Lietuvoje. Tikiuos, kad bus toksai, kai mes turėjom, neseniai išnekinom legendą Eliu Čivilį, tai jisai užsiminė, kad čia toks kaip šansas yra nutiesti tiltus tarp bėgikų ir dviračių bendruomenių, tai vat aš labai faina ta mintis ir manau, kad Giedrius bus tokia kaip tvirta antra lenta šitam tilte. Tai labas Giedriu. Labas Jonai, ačiū, kad pasikvietėjai. Taip, tai pakalbėkim apie tavo istoriją. Aš iš tikro klausiau kelių dviratininkų, kad sakau, papasakyt man daugiau apie Giedrių. Sako, tokia gana mislinga asmenybė, nors jis čia daug matos, bet nėra, kad labai daug apie jį žinotų. Sako, ką jisai darė anksčiau, tai organizavo automobilių lenktynes. Taip galvoju, įdomiai, dabar matau, kad turi maikutę užsidėjęs, esi fast lap, tai ir tos aš pažiūrėjau, tai ir buvo tokios rimtos automobilių lenktynės, o po to viskas pakrypo į dviračių sportą. Tai kaip čia tavo gyvenime viskas taip atsitiko ir iš kur dviratis ir iš kur tos varžybos? Na taip, tai mano gyvenime automobiliai kol kas didesnę dalį sudaro, nes 10 metų organizavau automobilių varžybas, va prisigamino, maikučių pilna, liko ir dabar va, dar trinė, ne? Dar trinu ir manau, kokį 20 metų dar trinsiu aš juos. Tai. Tai va, ir visai jos buvo geros, visai fainos, kad va taip įsivaizduoti maštabus, tai mūsų pikinis renginys surinko 8000 žmonių, kad čia irgi nesnemono žiede, ten vieninteliai tokioj stacionarioj trasoj Lietuvoj. Na, ten ir buvo vis, nu, tiesiog padarėm didžiulį tokį reivą. Ir visai gerai sekėsi, žodžiu. Aš truputį gal paklausiu tokių naivių klausimų, nes visiškai nieko nežinau apie automobilių sportą. Tai man įdomu, ar čia profesionalių vairuotojų lenktynės, ar ten daugiau toksai mėgėjų kažkoks. Taip, tai mes pradėjom nuo visiškai mėgėjų, nuo visiškai gatvės vaikinų, kurie mes patys tokie ir buvome. Ir nuo to ir pradėjom vystyti ir pradėjom statyti tą kultūrą, kuri paskiau ir labai pasitarnavo ir dviračiuose, nes iš principo aš copy-paste, žinai, nu, visą tą praėjęs ir beveik taip ir darau su dviračiais. Netgi visa kaip mūsų komanda, kuri nu, galbūt nėra taip labai matoma už manęs, tai jinai irgi
90% iš automobilio atėjo. Ir tai ir ten tokį visą užtaisą jau suformavot per automobilius. Taip, taip. Na, tai tiesiog per tuos, žinai, 10 metų labai atsifiltravo faini žmonės ir jie pasiliko ir dabar esam kartu ir draugai ir o renginių metu darbuotojai. Tai va, tai papasako, Giedriu, šiek tiek daugiau apie tą komandą ir kaip atsirado tas toksai formatas varžybų ir visas vat, ir komunikacija ir stilius jų, nes labai įdomu, man atrodo, daug kas taip mato, kaip tai yra unikalu ir aš sakyčiau drąsiai ne tik tai Lietuvoje, bet gal net ir apskritai pasaulio scenoj tokioj labiau gal mėgėjų, bet tas vat, mėgėjų sportas, kuris tikrai sukuria bendruomenę, kur labai labai fokusuotas į bendruomenę, net ne tiek į rezultatą, kiek daugiau į patį vaibą, į komunikaciją, į nuotaiką ir neslėpkim ir gerą vakarėlį po varžybų ir šitie visi dalykai, kurių sakyčiau, Lietuvos bėgimo pasaulyje tai iš vis nėra, bet, nu, arba ten visiškai neafišuojami, bet tu iš to tikrai padarai didelę šventę, tai vat papasako, kaip ir sakau, kokia ten komanda ir kaip šitas viskas atsirado, ar tai buvo sugalvota iš anksto toksai kaip planas, ar čia pasimatė, kad bendruomenė pati kreipia kažkur link tokių sprendimų, kaip tas vystėsi? Tai gal toks privalumas iš mano pusės, tai kad aš ganėtinai amžiai atėjau į dviračių sportą ir pradėjau nuo visiško nulio, buvau, jeigu žinote, Užupį, yra Užupio tas angelas ir tada tas kalniukas ten toliau ir aš gyvenau ant to kalniuko. Mhm. Tai mano pirmi... Jo, aš toks trumpas, bet aštrus. Trumpas, bet aštrus, bet, nu, žinai, galima ten lengvai užvažiuoti. Bet galima. Tai pirmus kartus aš ten stumdau į dviratį, tai kad jūs įsivaizduotumai. Tavo čia buvo plintusas fitneso. Taip. Buvau visiškam dugne, taip mes dabar turim net kategoriją tokią lavonas. Tai ir visai nesibodėjom taip vadinti, žinai, žmonių. Nes pas buvau lavonas ir viską puikiai suprantu, tai tas, manau, labai padėjo bekuriant bendruomenę ir kreipiant kryptį iš principo. Mhm. O visa ta komanda, tai jie irgi tokie lavoniniai, apart vieno žmogaus, kurį sutikau automobilių sporto renginį, atvažiavo visas su gipsuota ranka, bet toks visas rimtas ir su gražia drauge labai. Žodžiu, ten buvo toks dvirtinkas Tomas Vaitkus ir mūsų daugiakartinis čempionas, žodžiu, iš automobilių sako, nu va, čia toks va, Tomas, jisai dvirtinkas ir aš tuomet, nu, dvirtinkas, nu, gerai, aš su automobiliais užnėjau, matai, galą, žinai. Taip. Nu, tai pasakiau, kažkas sako, nu, tai jisai va, Tour de France važiavo, okei, okay, Tour de France, nu, čia girdėta, su Lance Armstrongu vienoje komandoje, okei, okay, nu, čia, nu, gal čia kažkas jau. Aha. Ir pradėjom truputuką bendrauti su jo ir jisai, nu, Tomas paprastas, kaip labai paprastas komunikavimas. O jisai, tik pastiksinsiu, jis atvyko pareisint automobiliu tuo metu, ar jis tiesiog kaip jisai žiūrovas? Atėjo apsižvalgyti, pats ten buvo jau nusipirkęs kažkokį sportinį mini automobilį ir šiaip ganėtinai gerai vairuojantis, nu, nežinau, iš kur jisai išmokęs. Gal į Ispaniją reikėdavo, žinai, toli važinėti su automobiliu tenai. Gal, bet arba jau kai kažką išmoksti vairuoti, žinai, tai gal turbūt, tuo skilus jisai turi, tai žodžiu. Tai va, ir mes su jo pradėjom bendrauti ir jisai patruputuką vedė, žinai, ir davė dviratį ir ai, tai toks kiek pirmas kartas nemokamai buvo, ne, su Tomu jis taip įviliojo, tai jis buvo ta žmogus, kuris tavo parodė dviračių sportą. Taip, tai jisai, aš turėjau tokį plintinuką seną Peugeot metalinį, vat, kurį ir stumdavausi, ir jisai, sakau, pušina, sakau, nu, Tomai, duosi dviratį, važiuosiu ir galvoju, atsiknis, žinai. Taip. Bet, ne, davė ten Pinarello seną gerą karboninį, nu, tuo metu tai buvo, wow. Nu ir kažką pradėjau minti, toks, dabar pasižiūriu nuotraukas, toks 72 kg rebuilis, ten važiuoja. Baisu šiaip. Nu geras, tai kada čia prasidėjo, prieš kiek metų tavo šitas romanas su Pinarello?
2017 čia prieš šis metus, bet žinai, aš neskaitau iš savo patirties, kol neturi 3000 km bazės, nu, tu esi niekas. Nu, nu ta prasme. 3000 per kiek laiko? Per metus. Per metus, tai. Jau virš 3000. Tai yra toks apatinis standartas, ne? Nu, kurį tu... Bent jau aš ant savęs tai pajaučiau, kad jau Aha. virš 3000 jau tu kažką varžybose, tam B distancijoje, tam vidutinė jau kažką, nu, numirt gali ne iškart startę, o kažkur biškituką toliau. tai va, tai tas pasijautė. Tai rezumuojant, taip tu iki to susitikimo su Tomu Vaitkum nieko per daug apie dviračius ir nežinojo, par to, kad nustumdavai ten kažkokį savo dviratuką į kalną padusęs. Absolutiškai. Tai nieko. Nieko. Nu ir tai tada labai įdomu buvo, bet jau, jau Fast Lab, ta bendruomenė ten buvo, aš taip suprantu, pykė, jau tas varžybų organizavimo patirtis buvo didelė. Tai kaip taip. Tu vat įėjai tada į tą dviračių bendruomenę, ką ten radai, kokias, kaip, kas ten tave užkabino, ne tik tai, kad rūpintis ten sveikata ir svorio kontrolio, bet ir kažkokiais sportiniais rezultatais arba varžybom, kaip ten vystėsi šitas? Na, žodžiu, tai čia vėl nuo Tomo galbūt irgi reikia atsispirti. Jisai, žodžiu, baigė savo profesionalo karjerą, ilgai ieškojo savo kelio, kur jisai eis. Tai ir vienu momentu Klaipėdoje jie ten su kitu draugu, tokiu Kirilu, kuris nu, atsilepėsi už karo labai, bet yra, nu, sakyčiau, antras po manęs visam, toks šėlinis, žinai, admirolas. Tai va, tai jie tam pradėjo Klaipėdoje organizuoti tokias crazy lenktynės po miestą. Iš principo, kas išsirutuliojo paskiau į Velopik 500. Geras. Tai, jo, tai miesto lenktynės buvo. Jo, būdavo po miesto, gal ir, nu, toks kaip ir blokados, bet, nu, žodžiu, jie ten gerai. Bet tokios semilegalios ar visai nelegalios? Ne, ten, anaip to. Tai va, ir neatsimenu, aš kaip ten tiksliai, bet kažkaip išsirutuliojo, kad persikeliam į Svencelę. Nežinau, kodėl. Ir tuo metu aš dar dviračiuose buvau, du 18 metai, bet čia jau buvo jau mūsų paskutiniai, tiksliau, automobiliuose buvau. Bet buvo paskutiniai automobilių metai. Tai, nu, tai sakau, Tomai, organizuok, nu, žinai, tai jis pradėjo organizuoti, bet matau, kad vis tiek reikės pagalbos. Nu, tai ir vis tiek aš ten atvažiavau ir buvau. Nu, ir čia tokia Velopik 500, iš kur tas 500, tai na, čia turbūt viešai pirmą kartą atskleisiu šitą dalyką, nes kad jūs žinotumėt. Kokį progrojimą dabar dar įdėt? Čia, ne, tai Velopik 500 yra už pirmą vietą 500 eurų kešų gauni. A, geras, čia visiškai. Taip, bet pirmas etapas buvo 5 eurai startinis ir susirinko 31 žmogus. Ta, nu, matematika nesusiveda. Nelabai gaunasi. Bet aš, nu, sakiau, Tomai, žiūrėk, duodu 500 eurų, tu daryk ir tipo, bus čia, žinai, pagrindinis prizas. Tai šitas prizas ir pavadinimas čia tavo buvo idėja. 500, nu, kaip iš to kilo Velopikas, tai yra Tomo brandas. A, nu, supratau, čia Tomo. Ja, aha. Taip, taip. Picotinė žodžiu už... Taip, va, tai sumokėjau, man atrodo, ir kitą irgi sumokėjau, nes kitą renginį už poros mėnesių 35 atvažiavo dalyviai. Nors gal ne, ai, ne, tada jau iš karto atsirado, po pirmo renginio jau Domus Lumina, mūsų sponsoris buvo, kuris 500 eurų įsteigė, va, matai. Jo, Matas Jančiauskas važiavo tuo metu jau. Tai. Nu, žodžiu, tai nuo pirmo to Velopik 500 meilė, žinai, buvo iš karto užlepsnojo, nes, na, kažkaip atsipalaidavėte. Dviratininkai, žinai, automobilistai labai, nežinau, turbūt išleidžia labai daug pinigų, ten didžiulis stresas, žinai, taip toliau, sudaužo automobilį, taip, ten kažkokia įtampa, ta konkurencija, o pas dviratininkus, nu, jie išsitaško, žinai, sportininkus, išsitaško, ramus, būna ten tų emocijų, bet vis tiek. Emocijų būna, jo, bet turbūt kitokios. Jo, ir pasakiau, man tas vat, vakaras, stalas, mes ten mitloveriai likom,
sėdim, visi gerą alutį, ten, žinai, draugystės pypkę traukiam ir, ir taip faino pasidarė. Mm-hmm. Nu, tikrai, žiauriai, nu, turbūt tas užkabino tai ir pamačiau, kad nu, vat, šita community gal visai ir nieko. Tai tokio, vat, man čia labai įdomus tas perėjimas ir norėjau paklausti tada automobilių lenktynėse ir po jų tokio pasisėdėjimo nebūdavo, taip suprantu, ir tokio social aspekto. Nu, sudėtingai praktiškai. Su komanda būdavo, o visi kiti, žinai, išsiskirstė tokio samružio vienoje vietoje, nes, nu, tai yra automobiliai sudėtingas technologinis dalykas, daug detalių, daug logistikos, daug visko. Mm. Turbūt žmonės, žinai, negali va dviratysime tai bagažinę ir ramus ir eina baliavoti, o tenai nuvežk, žinai, prirakink dar kažką. Įtariu taip. O ar tai buvo ta priežastis, kad dėl ko nustojo organizuoti automobilių lenktynės ir perėjai dviračius, va tas socialinis dalykas? Ne, ar buvo tai nebuvo susijęs visiškai. Tiesiog automobilių, kodėl mes nutraukiam, nes šiaip tikrai gerai sekėsi, nutraukiam todėl, kad reikėjo naujos infrastruktūros, tiesiog pamatėm, kad mes atsimušėm į lubas, mes pritraukiam Lenkijos čempionatą, pas save mes patys buvom patapę Lietuvos žiedinių lenktynių čempionatų, žodžiu. Nu jau rimta. Tai ir pamatėm, kad trasa mums neduoda, jinai per daug neligi ir taip toliau. Pavyzdžiui, Lenkai tikrai labai geros technikos turėtum, brangios. Ir jie sako, nu mes mielai, bet, nu, sorry, bet jūsų trasa netinkama. Pamatėm, kad mes čia daužysim, ten investicijos į tą trasą, ten pokalbiai, visą kitą. Matėm, kad nesišvečia ten nieko gero. Mm. Ir dar sutapo su tuo pačiu, kad jau ir komandą reikėjo, nu, pakeisti. Nes, nu, vis tiek ciklai yra, žinai, kur be būtų. Nu, ir taip sutapo. Ir tuo momentu, nes tos mintis jau keletą metų, tuo momentu patapo jau toks, skaudžiau buvo tęsti, negu atsisakyti. Nu, ir tada, kai taip jau pasakėjai savo, tada jau akmenys visi maširdies tikšt. Tai tiesiog, ką girdžiu, kad nebuvo tokio augimo šanso realaus, nu, ir plėtros, ir buvo tokia atsirėmę kažkaip objektyvę sieną, ne kažkokio. Taip. Nes matėm, nu, tikrai mes, ta prasme, regione mes buvom, nu, wow, nu, ta prasme, emocija, visa kita, tie patys Lenkai, Suomis buvom atsivežę, nu, sako, pas jūs čia kažkas biški kitaip, žinai, negu toks biški kutuka, Woodstockas. Man patiko, Benediktas Vanagas pas mus dalyvavo, žodžiu, mes ten jam, ne jam, bet realistam specialią tokią rungtį sugalvojam, kur su realiniais automobiliais jie laksti ir šonais ten, nu, tikrai įspūdingai atrodė. Ir mes ten briefingą realistų ten darėm pas jį tam autobusą, žinai, ir aš atinu, nu, Benas sako, nu, sako, čia pas tave kaip kokioje Kristianijoje, sako, nu, jeigu net numirtų kažkoks žmogus, tai čia nieko tokio, žinai, taip pat toks vaibelis, žinai. Geras. Tai va, tai panašiai ir taip, nu, nes, nu, kam tramdytis, ką čia kažką vaidin, žinai, paprasti žmonės. Mes, nu, esam, kaip, aš sakau, aš esu laisvalaikio biznyje. Tai ir leiskim fainą laisvalaikį. Aha. Tai tavo šitas, čia turbūt ir yra tas ypatingumas, aš ką vat irgi šoną stebėdamas matau, kad tai, kad tu pagalvoji apie visas, turbūt ir ko dažniausiai varžybų organizatoriai nedaro, nes jie galvoja siaurai apie tą vat varžybą, trasą, kaip padaryti tą renginį taip iš tos formaliosios pusės, o tu pagalvoji apie visas apskritai kitas detales, viską, kas susijęs su renginiu, nuo grafinio dizaino, kuris tikrai visą laiką ypatingas, nuo komunikacijos, kur ten irgi visas build-upas ir šita, ir visokie memai, ir jo social media dalinimas, jis tokių daug labai dalykų, kas toli gražu neapsiriboja vien tik tai kažkokiu tuo pačiu
pačiu to renginiu, arba pačiu to, sakykime, jo sportinę dalim. Jo, tai aš laikausi labai paprasto principu. Čia gal kaip dievo įsakymas kažkoks, kad daryk taip, kai, nu, kad tu, aš save pastatau į kliento vartotojo, dviratininko, nu, whatever poziciją. Ir darau taip, kad man būtų faina, nu, kaip vartotojai. Taip. Ir per tą prizmą. Ir, nu, bet ką galvoju, ar man tas patiktų, ar man tas svarbu, ar nesvarbu. Tai pagrindė iš to yra, aišku, pliusai, bet yra ir, pavyzdžiui, minusai. Nu, kažkam labai svarbu medalį, aš nekenčiu medalį, pas mane niekada nebus medalių, žinai. Ten, nu, sorry. Bet, tai va, aš manau, šitas pasiteisina požiūris. Nu ir va dabar grįžkim labai organiškai tada į tą vietą, kur tu sakei po pirmo ar antro velopyko, kur tu sėdėjai su Aliuku ir draugiška tapypkė taikos ir patyrė tą katarsį tokio povaržybinio socializavimuose. Tai kas vyko toliau? Kaip ten tada vystėsi jau tavo veikla dviračių sporte? Tai vystėsi taip, kad mes pabaigėm automobilių sportus ir aš metus nežinau, ką darau su savo gyvenimo žodžiu. Beje, tokį trumpą grinai techninį klausimą, tai ir buvo, ir yra tavo pagrindinė veikla gyvenime. Tai tu neturi to dieninio darbo kažkokio, kuris... Mano dieninis darbas baigėsi 2012 metais, Chile Holdings dirbau, išsiunčiau iš finansininkės kompiuterio palinkėjimą velykom su gašliu paveikslėliu ir mane atleido ir tai buvo mano paskutinis darbas, bet nu... Bet nevargsti kažkaip, viskas gerai. Tai būna pavargsti, žinai, tai, bet aš jau supratau, kad noriu tai daryti. Ir nu... Man svarbiausia prioritetas yra laisvė. Aš noriu kartais, žinai, su draugu susitikti ir 3 valandas per pietus kalbėti darbo dieną apie gyvenimą ir apie viską. Taip. Ir, nu, paskiau, aišku, reikia ten nemiegoti, kaip dabar, pavyzdžiui. Bet jo, nemiegoti, man... kai organizuoja renginius, kai būna pats gazas. Taip. Tai, jo, tai man va ta laisvė, nu... Man nereikia daug pinigų, man reikia laisvės. Labai faina tą girdėt. Čia aš tai kažkaip pasirašyčiau po šituo teiginiu ramiai. Tai va. Nu, tai jo, grįžtam tada prie tų dviračių intro. Tai po velopyko tavo pirmo, tu jau tada perėmėjai vadeles organizavimo. Šitų varžybų ar kaip ten viskas plėtojas? Na, tai natūraliai gavosi. Na, vis tiek mano organizaciniai sugebėjimai, nu, ganėtinai tokie, kaip čia, kukliai išsireiškus. Na, kažkiek aš jau turiu. Ne patys blogiausiai kokie gali būti. Ne patys, na, taip. Ir viskas, tai metus po automobilio aš, kaip sakiau, nežinau, ką veikti ten su gyvenimu, o paskiau jau 2020-ais nutariau, kad aš čia jau lendu į tą dviračių dalykus visus. Ir jau kurdavau tada ten savo YouTube kanalą, žinai, irgi apžvalgas ir... Mūsų subūrėm komandą tokią, Velopeak Ballers, nu, kurie visiški lapsardokai, žinai, tokie. Ir tai buvo visada toks, nu, toks, kaip pasakyti, nu, ne protestas, kaip čia kokį žodį panaudoti prieš tas visas kitas komandas, nes matydavom, nu, ne blogąją prasme, bet mes matydavom, kad... Tos dviračių komandos labai rimtai žiūri visus reikalus ir mes nusprendėm parodyti, kad nu, nereikia čia žiūrėti rimtai, čia yra for fun viskas. Taip. Ir mes paėmėm tokią vat kryptį ir tai komunikavome, kad nu, mes esam visiški nuliai, bet mes nu, judam, taip prasme, ir taip toliau. Ir tokia galbūt mūsų misija, ir tie buvo dabar tos komandos, kaip jos ir nebėra, dabar klausia, tai
kas tie boleriai ten taip toliau, tai net nežinau, aš kokio atsakymo, gal dabar jau daugiau organizatoriai negu ten komanda. Tai va, bet aš manau, mes savo jau indėlį į tai, į Lietuvos tą dviračių kultūrą kažkiek palikom ir parodėm, kad nu, reikia atsipalaiduoti biškutų, kad ten nesistengti, žinai, dėl aukščiausių sportinių rezultatų, nes tiesiog ne jos esmė yra. Jo, aš atsimenu, kai, nes aš, nu, kaip bėgikas ir pradėjau bėgioti ir atsimenu būdo, ten pamatydau Vilniaus dviračių varžybas, kaip jos ten vadinas, dviračių maratonas. Velomaratonas, jo. Ir man vis padarydo įspūdį, kad visi tokie, nors aš kaip ir suprasdau, kad ten mėgėjai, bet apsirengia kaip profesionalus dviratininkais, tais firmų logotipais ir tokie biški pikti, vieni kitas nepatenkinti tokie ten ir parekė, ten vienas kitą pasiunčia ir man taip atrodo, nu, labai jau rimtai taip žiūri šitą savo veiklą taip ir nu, tuo metu labai kontrastavo, aš taip aš kai treilą bėgiojau, kur toks buvo kur kas labiau atsipalaidavęs visas tas vaibas, tai toks, bet vat su tuo, ką pamačiau tavo varžybose, tai ir jo, kaip ir tu pats paskai su Velopeak Boilers, nes ir tą kanalą tikrai pasižiūriu, net ir kai visai nevažinėjau dviračių, pasižiūrėdau, labai faina ten iš tikro pamatytos video, tai ten visai kitas, visai kita energija. Tai tikrai. Taip. Stengiamės nuimti į tampėlę nuo visko. Jo. Tai kaip plėtojas toliau, kada atėjo blokada, čia buvo karantinis projektas, ne? Ar kažkas, kas prasidėjo dar iki to? Tai blokada visiškai karantininis kūdikis. Nebūtų karantino, nebūtų blokados. Tai, nu, tiesiog užklupo karantinas. Suvokiau, kad tai yra kažkokia krizė, nu, pagal savo esmę. Ir atsiminau, man atrodo, Churchill'is yra pasakęs, never waste a good crisis. Ta. Žinai, nu, jau pasimokėm 2008, ten 2009 metais tą nekilnojimą, ten neturėjau pinigų, neinvestavau į nekilnojimą turtą, būčiau ir blogai suinvestavęs, aišku, jeigu. Bet supratau, kad čia kažkas panašau, žinai, ir kažkas šitoj vietoj, nu, kažkur yra galimybės slypia tame. Ir viskas labai buvo natūraliai. Aš jau buvau užsikabinęs ant tų dviračių, aš jau dabar važinėsiu ir oba, nu, viskas užsidaro, niekas nevyksta, renginių nebebus. Ten jau savo renginukus susiplanavęs irgi kažkaip. Ir važinėjom su draugu, Simonu Jakubausku tokiu, ir kažkaip labai daug mes su juo šnekėjom visais dalykais ir kažkaip sakau, blemba, nu tai nu, yra strava, yra, žinai, tai padarom va, segmentą ir ten varom, žinai. Nu ir mes šnekam ir tą pačią dieną mums bevažiuojant Elijus Čivilis tas pas atsiunčia karantino reisas kažkur Amerikoje. Ir aš nieko ten neperskaičiau, jokio ten aprašymo man iš karto pukšt, jau susijungia, viskas, čia jau, žinai, ženklas, mes ten susimonu kalbą, Melius esantė, ir viskas, darom segmentą ir darom šitas varžytuvės nuo tolinę, žinai, nu, po vieną gali važinėti. Jo. Tai va, tai, jo, tai Elijus, jo, nuo pat pradžių, šiaip visos trasos blokados yra Elijaus arba jo draugų padarytos, tai ačiū Elijui didžiulis. Ir taip užgimė blokadą. Kas buvo, kiek aš iš tikro kaip treneris dirbu, tai mes net dabar, vakar net su trenerių komanda šnekėjomės, nu, pagrinde mūsų vis tiek mes treniruojam ir triatlonininkus ir šiek tiek retą dviratininkę, bet pagrinde bėgikus. Tai net skundėmės, kad blemba, bėgikai pradėjo, dabar visi nori važiuoti blokadui, netgi bėgikai ir jie meta savo treniruočių planus. Ir jo, mes netgi buvom blokado run paleidę. Taip, ir man buvo visiškai nuostabu ir aš suprantu, kokia didžiulė yra, nu, didžiulė masė žmonių, nes aš neegzistuojantis visiškai bėgimo, Lietuvos bėgimo žemėlapį, nu, aš niekur, aš nebėgikas.
Tai. Mes tiek ten 290 žmonių surinkom iš karto. Nu. Jo, pamenu, tą labai buvo, tuo metu tai buvo visiškas badas visų renginių, tai blokada toks buvo kaip gelbėjimosi ratas numestas. Taip, taip, nu bet gal vat, tas nežinojimas, tu, ką mes ten peraštrinom ten su pakilimais, nusileidimais, ten taip, taip toliau, aš kaip pats ten pradėjau bėgiot, man reikėdavo ir ten video, žinai, rašyti instrukcinį. tai paršlubuodavau namo tiesiog, nesugebėdavau, žodžiu, tai jo, jo, tas geras. Bet blokada ir pasibaigus karantinui kažkaip visai prigijo ir niekur niekas nedirbo. Aš galvojau viskas, žinai, nu, kuo toliau tuo, nu, kas, viskas palaiduojas, visi turės ką veikti, taip toliau ir galvojau, nu, natūraliai, nu, gal darysim vieną kartą į metus ir ten, nu, šiaip, vat, kad patiem pajudėti, žinai, Vilnius, visą kitą. Bet vat, dabar, ką darom, tai yra antras pagal populiarumą per blokados istoriją eventas. Tai tam 550 gal jau dalyvių kažkas yra. O dabar prieš, šitam etape. Wow. O prieš tai buvo 21 metų pavasarį, nu, kai ten Jau blokada kažkas buvo žinoma ir tai buvo 650. Tai, nu, man šiaip keista, tikrai nesitikėjau, kad dabar tiek atsiras norinčių važiuoti. Bet... Tai čia kaip prigijo darbas namuose, žinai, ir žmonės nenori vis būtinai grįžti į ofisus, taip ir atrado, kad galima ir važinėti tokiu formatu ir viskas čia gerai. Taip, ir ką pastebėjau, kad tai yra, nu, N žmonių, sako, aš su dviršiais nevažinėdavau, o blokado mano pirmas yra renginys. Jis visiškai neįpareigojantis, turbūt tas faina, žinai, ir plus Vilniaus mieste praktiškai, kur arčiau centro bandom priartinti, tai jo. Fun. Vaidomu, man dabar tai paklaus tokio apie tai vat klausimą, nes tu turbūt geriausiai galinis atsakyti ar pasamprotų žmogus, kaip tu dabar vat matai per tą laiką, kaip pasikeitė dviratininkų bendruomenė ir kas yra dabar tavo ta auditorija, nes, nu, kaip ir kalbėjom iš pradžių, gal jie tokie buvo gana rimta, pro dviratininkus primenanti tokia gvardija, kas iš dalies liko, iš dalies pasikeitė. Bet man labai įdomu palyginti, žiūrint visą laiką bėgikų ir dviratininkų ir triatlonininkų nuo Lietuvoje tokios gal gajausios, didžiausios grupės ir jie visi turi savo tokių įdomių skirtumų. Tai dviratininkai man visą laiką tokie atrodo rimčiausi ir agresyviausi gal varžybų metu, bet kartu labiausiai nevengiantis paplėšyti harmoniką po varžybų ir tokia, tai vat, kas ten yra per tą bendruomenę, vat, žmogų, pavyzdžiui, jeigu iš šono, kuris vat, domisi ir norėtų suprast, ar čia man ar ne man, gal vat, kaip jam papasakotum, kas čia. Nu, dėl to aš vat, dabar man užgimė paaiškinimas, kodėl aršiausi, žinai, varžybų metu, nes tu priklausai nuo kitų žmonių. Jeigu ten prieki kažkas nugrius, tai tu veikiausiai irgi nugrūsi. Arba jeigu tu, žinai, važiuoji paslėpęs užuovijoje ir tave ištumė į vėją ir nu, tu jau ten pradedi. Tai va tas, kad yra dviračiuose santykis su kitais žmonėmis. Jo, ir turbūt todėl, va ten yra ta tokia konkurencinė kova, kurią aš turbūt savo video ir stengiausi taip, žinai, nugesint, kad jinai netaptų tenai tokia agresijos išraiška, grinai. Nes ten šiek tiek, kaip ir pats sakai, tokios agresijos savaime gaunasi dėl rizikos. Nu jo. Taip, nu, bet mes žaidžiam šitą žaidimą, čia yra žaidimas, nu, žinai, visur turi būti ribos, tai... Tai va, nice. Supratau, ačiū tau. Bešnekant. Tai jūs bando tą šiek tiek atpalaiduot varžybinę dalį, o kaip tie, pavyzdžiui, žmonės ir jų motyvacijos ir kažkoks vat laikas po? Jo, tai bandom atpalaiduot varžybinę dalį ir bandom biškutuką sutramdyti podą. Nes tie sportininkai, žinok, tai prasme...
jie gali daug nuvažiuoti ir daug viso kito pakelti. Tai. Man, žinok, šitas labai įdomu, nes su bėgikais tai dažniausiai būna, nu, ypač jeigu ten kas nors įveikia maratoną, tai jau nėra net kalbos, nu, ten aišku, nueina gal kokio, žinai, to palaimingo ilgai laukto laus išgert, bet dažniausiai jau po dviejų bokalų tiesiog eina į viešbutį mėgot, skaudančiam kojom atbulom ir ten to, žinai, tokio after parčių jau nėra net iš ko bėgikam, nu, jie kažkaip tiesiog fiziškai nepaėgė to daryti ir dėl to, man atrodo, ir nesusiformavo jokio kultūra. Tuo tarpu atrodo, kad nuo dviračių nulipę žmonės, netgi ir praminė ilgesnį laiką, puikiai gali dar vakaroti. Taip, bet pastebėjau, kad pavyzdžiui, darėm Zarasuose 200 km, tai vat jau toks va scenarius jam būdavo, kad į vakarėlį nebeįdomu jau. Nesugrįždavo jo ir sako, gal nedaryk tokių ilgų, nes nebelieka jėgų pabaliavoti. Tai atsižvelgiam į tai ir darom trumpesnės, kad galėtų ateiti vakarėlį. Nu, va pasakau apie tos vakarėlius, nes irgi dviratininkų klausiau, apie, kad papasakotų daugiau, nes aš nesu dalyvavęs iš tikro dar nei vienose pats varžybose tavo, bet jau tikiuosi šiais metais pagaliau peržengsiu šitą jau starto liniją. Tai ką man pasakau, jo sako, kad Velopyko vakarėlis tai yra kaip vos ne ašinis įvykis visų metų, kad sako, ten sukuriamos šeimos naujos, išardomos senos, ten yra išsivalomi visi demonai ir ten ko tik nebūna. Tai vat tokių labai labai įspūdingų pasakumų girdėjau, tai vat kaip, kokia ten tavo perspektyva, kas ten vyksta ir kaip, tu sakai, tenka netruputį varžyti, ne viską? Nu, ten toks, kaip pasakyt, toks mini Burning Manas, žinai, ten, kur gyvenimas vyksta, tai ten kartais reikia pasiruošti skam, bet, nu, žinai, nenoriu aš čia labai nei gazdinti, nei čia girti, labai, šiaip, nu, aš tengiuosi, kad tai tiesiog žmonės patys pamato. Bet nu, reikia jau čia būti tokia laukiniai sielai, jeigu tau kažkokie yra ribos, žinai, ar tai, tai nu, geriau gal ne tau tai bus, nevažiuok tenai. Čia jau dabar girdžiu tokį paslėptą reklamą, kur... nu gal, ne, nu tiesiog, žinai, tai yra žmonės, ta prasme, ir mes stengiamės, ir mūsų ta visa komunikacija, jinai yra to pačiu face kontrolas. Ne visiems jinai patinka, bet, nu, that's okay. Ta. Bet fainai, Giedri, aš dabar girdžiu, man toks dėliojas portretas, vat, kai tu papasakai apie savo gyvenimą, kad laisvė tau yra pagrindinė vėliava, kurią tu nori mojuoti, ir, žinai, svarbiausia vertybė. Ir tas, vat, tas, ką tu ir per renginius darai, ir per tuos vakarėlius po, čia toksai yra atslypintis tavo kažkoks asmeninis projektas po šito visu. Taip, tiesiog dėl zonūdų mes tikrai negadinsim vakarėlio. Neleisim zonūdams sugadinti vakarėlio. Supratau. Tai man dar įdomu visai pakalbėti ir apie tavo paties dabar, kai tu sak, vat, papasakai, nuo ko tu pradėjai pats minti dviratį, kaip dabar tavo paties iš tikro atrodo sportiniai projektai, ambicijos, treniruotės, nes man jau visai įdomu ir pakalbinti apie jo, apie tai, kaip tu pats sportuoji ir kaip ir sakiau tam kanale, kur irgi žiūriu vėl pikbolės, ten fainai pasidalini ir visokiom varžybom, kur dalyvauji, tai ten ir Stradė Bianke dalyvauji, kas buvo žiūri faina ir tai čia žodžiu toks labai užpintas didelis klausimas, viena tokio gumulas klausimas, bet man įdomu išgirsti apie tavo sportą ir kartu vat, apie varžybos, kurias tu pats patyrėjai ir kas tau ten įstrigo, žodžiu, gal čia išsipinsi daugiau klausimų. Aha, nu, jo, nu aš važiuoju, aš kaip į varžybas užsienį važiuoju, pavyzdžiui, tai visada man tai yra pusiau komandiruotės, nes aš žiūriu, gaudausi minčių ir taip toliau. Tai ką galiu pasakyti, kad nu, mes Lietuvoje, nu, gerai, šitą iškripsim. ne, papasakau. Ne, tiesiog,
kaip sakiau, kad su automobiliais mes visai neblogai atrodėm, žinai, netgi regioniniam lygmenį, netgi, nu, toks trumpa istorija, į Vokietiją nuvažiavau, ten Nürburgringas, ten epinė trasa, ten tas žalėsis pragaras jų vadinasi ir taip toliau, ir aš buvau sumasęs galbūt ten daryti varžybas Vokietijoje, žinai, ir taip toliau. Ir nuvažiavau sutikti su vadyba tos komandos ir pasiklausinėt klausimų. Ir jie sako, nu, matosi, kad patyrė, sako, 90% kas ateina su mumis kalbėti, tokių klausimų neužduoda. Tai tiesiog, nu, aš labai stengiuosi perkelti tą visą patirtį ir į dviračius. Ir noriu pasakyti, kad, nu, jo, ten, žinai, yra ilgas... ilgos tradicijos labai, bet ką aš matau, kad ten biškutukai yra toks, jie užsisėdėję tose tradicijose ir va to nėra, žinai. Ir šiaip, nu, ganėtinai gal Amerika daugiau atskleidžia, tikrai mane įtakoja pasižiūrėti į jų vaizdelius, žinai. Tai va, tai ką noriu pasakyti, kad mes dvirš visai čia gerai, ką darom Lietuvoje, nu, patikėkit, nu, ta prasme. Jo, užsienį tą masę, ten didesnė faktas, bet čia tas mūsų vaibelis visai geras. Jo, gal yra tos daugiau tokios jau pačios varžybos ir trasos ikonom tapusios, nu, per daug metų, bet nebūtinai, kad pats tas varžybų organizavimas. Ten fabrikas toks, nu, turbūt. Bet kai turi, žinai, 2-3 tūkstančius dalyvių, turbūt ten jau ir neišspausi kažko tokio, ten jau nežinau, gal aš ir galvoju irgi, kad taip bandau riboti ir neinu link to, kad būtų tūkstančiai dalyvių, o būtų gal keli šimtai dalyvių, bet visi faini, žinai. Jo, nes jau yra turbūt ta kritinė riba, nuo kurios jau nuosmeninama viskas jau prasideda. Turbūt. Nu tai va, tai stengiamės tą išlaikyti. Tai čia jau sugrįžom, nenuėjom niekur, dar tenai. Tai dabar biškai apie sportą grįžtam. Nu, tai aš tai savęs visiškai atletu neskaitau, nu, aš jaučiu, darau viską ne taip, kaip man sako, ką daryti, kineziterapeutas mano kiekvieną kartą, kai... Barasinta. Taip. Nu, sako, nu vėl, nedarėj namų darbų, aš kaip muzikos mokyklą lankiau, tai vat visiškai tokia pati asociacija, kur ateinu į... Pas muzikos mokytojai sako, nu tai matau, iš akių negroji, ne? Nu tai kineziterapeutas, matau, kad nesivalavai, ne? Tai va toks aš sportininkas, bet jo, kelis va, dalykus, ką tikrai patarčiau žmonėm iš savo asmeninės patirties, mano, pavyzdžiui, pasiruošimai velomaratonui būdavo tai, kas yra. Nu, savaitę prieš vieną kartą išvarai ir duodi gazų, kiek eina, ir ten visas raudonas permušęs, ten po valandos grįžti namo ir galvoja, kad čia, wow, puikiai treniruoti. Tai va, tai ilgai nusipratau, kad tiesiog reikia va, važinėti tam Z2 mistiniam. Kas čia gal atskira net diskusija, ką reiškia Z2, nes aš dabar paskutinius va, kelis raidus esu prisijungęs grupinius, tai irgi va, ir susipažinti su bendruomeniu ir pasižiūrėti, kaip ten sportuojama, tai aš supratau, kad Z2 tai yra toksai, gali būti Z2 arba Z2 kabutėse toks. Taip, nu tai, mėlėjai, jeigu Elijus Čivilis parašo, kad treniruotė bus Z2, tai... Netikėkit niekas. Niekas. Taip. Tai, bet labai smagu, kad kiti žmonės, kurie pabuvoja Elijaus jau treniruotėse, jau jie tada jau savo atskiras pradeda daryti, ten jau kur Z2 atitinka Z2. Supratau. Tai čia tiesiog Elijus yra toks, nu, tiksliau, norėjau sakyti nepatikimas, bet kur garantuotas nuotykis. Taip. Ne, nu, yra tai, kas grįžta iš tų treniruočių. Taip. Jo, aš patyriau šitą, tai aš patyriau. Taip. Jo, tai vat šitas labai, labai džiugina iš tikrųjų. Jo, tas... Tai pradėjai treniruotis taip labiau, gal ne tai, kad struktūruotai ten grodamas viską, ką mokytė liepia, bet atsirado tokios... Eksperimento būdu turbūt klaidas darydamas. Jo, nes sakau, aš kiek man buvo tų metų, 35 gal, kaip pradėjau to dviračiu važiuoti, tai žinai... Nu, jau ne tas, bet džiugina, labai džiugina, nes
kai jauti progresą, tai čia turbūt pati didžiausia motivacija. Tai vis dar jaučiu progresą. Mm. Tai, ja. Kaip tavo dabar atrodo treniruočių savaitę tipinę? Ar labai ten daug tokio freestyle'o, ar yra kažkokia vat, forma, kaip tu sportuoji ar kaip tu treniruojas? Tai, nu, aš kažkada bandžiau ten intervalai, visa kita, žinai, bet dažniausiai kas nutinka, kad tu patampi labai nuobodus, arba ten koks draugas sako, jo, važiuojam, bet aš čia turėsiu intervalus daryti. Ačiū. Baryk. Tai esu tą pabandęs, jo duoda kažkokių ten rezultatų, bet atima labai daug fainumą. Tai tiesiog važiuojam su draugais pasivažinėti ir viskas. Nei ten kažkokio sistemiškumo yra, nei ką. Tiesiog stengiasi kuo daugiau išvažiuoti, rinkti valandas, taip toliau, o savaitgaliais jau Elijaus Z2. Kažkas piktesnio būna. Mm. Skaistyklos. Supratau. Tai kiek gaunas tų tavo valandų ar kilometrų per savaitę vidutiniškai, kiek tu sumeni dabar? Aš manau apie 10 kažkas, gal 10, gal iki 12 kartais datempia. Va taip, vat. Ir ką pajutau šiemet, tai Ispanija. Legendinė Denija, kas čia gal gali... Denaja. Gali ne šiek tiek gal daugiau papasakot, bet čia irgi labai įdomus fenomenas, kurį aš ne wow. iš šono žiūriu į Lietuvos dviratinkų bendruomenį ir suprantu, kad ir čia jau net neperkeltinė prasme, aš kaip suprantu, jie iš tikrųjų ten jau perka nekilnojamo turtą ir žiemoja ne, visa dviratinkų bendruomenė. Ten, Ispanijos yra draugų, pietus. Jo, yra draugų, kur ten jau nuo lapkričio iki balandžio, žinai, tenai, nu, tas remontas nuostabus dalykas. Tai va, jie ten tupia ir žodžiu. Koks yra minusas? Kad, nu, pavyzdžiui, vienas iš mūsų bolerių komandos draugų, tai jis ten praleido šitą laikotarpį. Ta. Ir aš jam rašau jau pavasaris, mes čia jau važiuojam jau beveik trumpom rankojom, sakau, jūs tai kur tu? Ir atrašo, mano sezonas baigėsi. Nes jis Ispanijai turėjo savo sezoną, ta. O dabar čia jau viskas. A, jis ten ir viskas sustartavo ir viskas, ane? Nu, tai čia jau nebe fan. Nu, ta prasme, ten tu ant tiek, žinai, nu, ten viskas, ten pro komandos, ten visa ta kultūra, kalnai, keliai, vairuotojų kultūra, ten, kur net nepatogu pačiam, žinai, važiuoti, kad kodėl tu manęs nelenki, arba ta. Kodėl čia lenki per tokį didelį atstumą, žinai. Taip. Nu, ten visiškai kita, jo, tas biškutuką pagadina, bet, nu, svarbu grįžti į tą realybę. Bet fitneso tau visai pridėjo, sakė. Ten tramplinas visiškas gavosi, mėnesį buvau, tokias tris pilnas ganėtinai savaitės, užėjau vieną savaitę lyjo, tai, nu, jaučiasi tas, supratau, kad dar, žinai, amžius... Dar nepasiekiau savo amžiaus to ta. Fizinio sugebėjimo piko. Ir kiek tenai valandų pravažinėdavai, ten jau rimčiau buvo, net pasportuotas pėjo. Jo, bet žinok, nelabai aš sakau. Nu, aš iš emocijos varau, ta. Ten jau tie skaičiukai yra, aš net power meterą neturiu dar iki šiol. A, geras, rimtai. Tiesiog važinėjai taip. Nu, ten ne prioritetai, ne tokie, žinai, ten. Jau draugas buvo vienas užsikepęs, sako, nu mes tau nupirksim tą power meterį, ten, žinai. Sakau, galėjau aš nusipirkti tą power meterį, bet žinai, į labdarą išėjo viskas bet, į Ukrainą. Bet širdies ritma žiūri šiek tiek, vis tiek orientuojas maždaug, kuris ne... Ar visai taip? Kažkurios metus visiškai išsijungdavau širdies ritmą ir iš emocijos važiuodavau. O dabar įsijungiu, bet nežinau, kas geriau žinok. Tai. Gerai. O iš savo dabar kažkokių vat, projektų, nu turbūt, aišku, darai varžybas taip, kaip pats labiausiai norėtum, tai turbūt ir atsakymas būtų, kad labiausiai savo varžybose norėtum važiuoti. Bet ar be to yra kažkokių kitų projektų, ką kaip dviratininkas pats nori padaryti? Taip, tai aš kadangi atstovauju grevelio kultūrą, tai be abejo fokusas didžiausias į grevelį. Nors jį nusipirkau, nepatikėsi,
praeitų metų kovą. Pirmas mano grebelis tik buvo. Iki tol viskas su plintinuku buvo. Ne, su, nu, tai kadangi organizuodavau, tai nevažiuodavau. Tai ten, ką reikėdavo, tai su MTB pasidarydavau, žinai. Supratau, nu, arba, tai iš vis nevažinėdavau į gravelį. Važinėdavau, bet su MTB dviračiu. Tai va. Nu, kaip sakiau, man daug pinigų nereikia, bet, žinai, bet dviračiui reikia. Tai, jo, dviratis yra brangus malonumas. Tai va, tai tada tik tai atsirado dviratis ir gravelio. Jo, tai gravel disciplina ir 90, pasižiūrėjau kilometražą kažkada ten, 90% su graveliu važinėjau ten MTB iš viso. Ir dar suplantu, čia dėkingiau yra išvažiuoti tam pasitreniruoti. Jo, tai... Tai sakėjai, gravelio atstovausi, palauk, kad tu, aš lyg ir mačiau kažkur, kad gravelio komandoje atstovausi čempionate, ne, Lietuvos? Taip, tai mes jau važiavom pasaulio gravel čempionatą. A, jis jau buvo. Jis jau buvo pats pirmas ir mums čia kaip aklai vištai grūdas, nes tai buvo debiutinis pats pirmas pasaulio čempas ir turbūt, kad ten, žinai, pats pirmas, nėra dar tokio įsivažiavimo, tai ten tų wildcardų primėta, žinai, ir va, mes ten papuoliam. Ta. Kaip dikaduoniai tokie, žinai. Nu ir viskas. Ir ten, nu, ten apie, žinai, supratau, kad ten visai kita lyga. Aš, aišku, važiavau ne elito, o ten tų amžiaus grupėse. Taip toliau, bet, nu, žinai... Bet tom pačiom trasom. Jo, tą pačią trasą. Arba treniruotę važiuojam, su Eliu Melius reikia iš galo praleisk. Atsisuku, žinai, ir žiūriu Vanderpoolis su ten Fermeš, kuris paskiau tapo pasaulio gravel čempionas. Jie pro šoną thank you, žinai. Ten, tai koks yra tas skirtumas, labai įdomu, nes bėgant tai labai lengva pasimatuot, kai ten, žinai, kad Kipčiogė bėga ten iš 3 minučių maratoną ir gali bet kas atsistot pabandyti tą peisą palaikyti, nu, kokius 200 metrų suprast, net ir 200 neišlaikytų. Tavo esmė, supranti fiziškai, koks yra tas skirtumas, tai vat kaip su dviračiais turbūt sunkiau daugumai pajusti, ką reiškia tos pastangos, tai vat kiek koks, pavyzdžiui, yra atotrukis tarp tavęs ir tarkim, čempiono važiuojant tą pačią trasą. Aš tik tai galėjau tai primesti, jie ten susipažinėjo su trasa, tai aš manau, jie, nu kaip, nu, tokia, man reikėtų dvigubai dar daugiau pastangų įdėti, kai aš jau lenktyniavau, ten, žinai, po poros dienų toje trasoje, ta. Tada važiuočiau jų to susipažinimo tempų, galbūt taip. Nu, yeah. Ten nesuvokiama tiesiog. Nu, žinai, visi. Ne. Ten monstrai, ten drakonai, va, mes drakonais vadinam. O tai. Kaip Lietuvos drakonai, stipriausi dabar gravelio važiuotojai, kaip jų lygis palyginus tarptautiniai scenai, ar kažkur į tą pusę, ar mes dar taip atsiliekam normaliai? Ne, tai elito, žinai, šiaip tai mūsų mergos yra, va, mūsų atitis, žinai, vyrai pavėsi. A, nieko gero nebus. Jo, tai pasaulio čempionate, jeigu neklystų, Rasa Leveilytė, jinai, nu, Italijoje gyvena, už Italų ištekėjus, jinai profesionaliai yra plento dviratininkė. Tai jinai sėdo ant gravelio ir, man atrodo, gal 9 atvažiavo. Paskui mes turim Ingą Paplauskę, kuri pas, nu, mus dalyvavo ir podcast'e. Taip. Tai galit paklausyti pokalbį su Inga. Taip. Tai Inga irgi turi labai didžiulį potencialą, turi nesvietiškai daug jėgos, ją reikia tik tai išmokinti biškutuką geriau vairuoti dviratį, kad konvertuotųsi į dar geresnį rezultatą. Tai jinai visiškai galėjo tam būti, jinai važiavo gravel čempionate beje, tai jinai visiškai galėjo savo amžiaus grupiai būti trečia. Ten tiesiog, nu, truko varžybinės ten strategijos, žinai, patirties. Tai finišavo 5, o ir netgi elitė, jinai ten jau būtų pagal laikus tiesiog labai taip tiesmukiškai, jeigu matuojant, tai būtų gal 20-ukė.
kažkas labai rimta jau. Jo. Tai ir dabar iš tikrųjų mes biškutuką dirbam su Inga šitoj ir gravel scenoj, ir jos vienas iš tikslų yra Ironmanas yra, tai jo, tai vat iš žinai, iš bičių tai ne kažką. Nu va Tomas dabar labai užsikepęs yra ten grįžti, žinai, nu ne grįžti, bet nu, pavažiuoti gravel scenoj, tai kadangi jisai buvęs profesionalas, tai... Tai, nu, kažką... Motoras ten yra viduje. Motoras, jo. Tai va, jisai gali pavažiuoti, žinai. Tai va, o jeigu iš taip elito, tai va, mergos mūsų. Ir jisai Inga. Aha. Jo, tikrai gali. Tai aš girdžiu iš to, kaip tu pasakojai, kad užsiemi ne tik tai varžybų organizavimą, bet turbūt jau taip ir to tokio pro komandos arba mūsų pro... Arba to bent jau siekiamybės pro šiek tiek su žiūrėjimu ir su vadybinimu. Ar čia aha, man čia mano tokia mikro svajonėlė, nes aha. Aš vienu metu globojau ir lietuvių lenktyninką, tokį Robertą Kupčiką, ten užsimdavo jo komunikaciją. Ir visai matau, kad, žinai, straglina vat, tie pro, nu, stiprus atletai, kurie tikrai turi potencialo, žinai, kuriem arba ten trūksta lėšų, žinai, arba trūksta komunikacijos, nu, komunikacija, čia viskas ganėtinai susiję, žinai, arba, jo, tai ten trūksta inventoriaus, žinai, kažkokio, ir matau, kad, nu, jam reikia kažkaip padėti, nu, bandau. Jo. Tai fainai, vat apie, kai tu siminiai kaip čia savo tokia kaip svajonė, tai svajonim ir pabaikim, kaip tu matai, aišku, čia turbūt ir neatversi visų kortų arba vizijų, ką planuoji, bet kaip įsivaizduoji, kad plėtosis per ateinančius, tarkim, 6 metus dviračių sportas Lietuvoj, kokios tavo svajonės šitoje srityje ateities? Nu, dabar pasijaučiau kaip darbo pokalbėje. Čia... Ne, čia Gedrio visai supras paprašiau tiesiog, aš galvoju, kad aš pats turbūt galėčiau, nu, kaip dirbantis su lengvatlečiais, vis tiek turi kažkokias vizijas, kur nori eit link kur, tai čia visai ne apie tai, kad reikės tau po to atsiskaityti už tai, žinai, jo, tiesiog. Bet, žinai, čia yra kalba apie lūkesčius ir, nu, o ten viskas yra labai paprasta, jeigu užsikeli lūkesčius, nepasieki, esi liūnas, jeigu užsikeli lūkesčius žemesnius, bet viršiai esi laimingas. Tai mano gyvenimas dėliojasi nuo maks 1 metai į priekį, tai tu nereikalauk iš manęs apie dviračių 5 metus kalbėti. Supratau. Į priekį. Tai aš manau, viskas gerai bus, jeigu darysim viską iš širdies, nesipykdami, draugaudami. Tai. Ir, nu, tikrai Elijaus pavyzdys, žinai, apie tą Ruandą ir kiek jis ten pasakoja, kur kiti žmonės sako, kas čia per lietuviai, kur ateina, žinai, sveikint, žinai, nepažįstamo, nu, sąlyginai žmogaus, žinai. Tai aš man sakau, manau, kad tikrai pas mus yra toks biškutuką kompleksas įsivarytas, mažos galbūt valstybės ir taip toliau ir mažų žmonių, bet iš tikrųjų mes esam ganėtinai kiti, aišku, reikia dirbti. Ir pramogauti. Ir, jo, čia labai svarbu. Pam. Tai ačiū tau, Gedriau, labai už pokalbį. Tikrai linkiu labai nuoširdžiai linkiu, kad tavo šita laisvės projektas ir laisvės vizija džiugintų ir tave ir kad tu toliau taip atvestum žmonės į kažkokias naujas patirtis išsilaisvinimo ir linkiu visiems klausytojams mūsų, kad jie patirtų tai, ką Giedrius kviečia patirti sportą arba per sportą. Tai ačiū tau labai už pokalbį, buvo labai labai įdomu. Ačiū, Jonai. Viso. Tchau.